Savaitgalį toliau šils, bus sausiau. Naktį palynos pietrytiniuose rajonuose, kitur debesuota su pragiedruliais. Vėjas šiaurės rytų 50 metrų per sekundę. Oro temperatūra 2-7 laipsniai šilumos. Rytoj dieną pro debesis dažnai švistelė saulė, nors protarpiais palynos. Didžiausia kritulių tikimybė Dzūkijoje. Vėjas šiaurės rytų 7-12 metrų per sekundę. Numatoma 12-17 laipsnių šilumos. Sekmadienį kritulių tikimybė maža, pūs šiaurės rytys, oras šils iki 19 laipsnių. Pirmadienį vėjo kryptis nesikeis, lietaus nenumatoma 13-18 šilumos. Vėliau gausės debesų, dienomis bus 11-15 laipsnių.